Naujos kartos 5G interneto ryšys lėktuvose. Tokia optimistinė naujiena pasklido žiniasklaidoje, nes nuo šiandien šiuo interneto ryšiu Europos Sąjunga leido naudotis oro erdvėje. Tačiau ar tikrai jau visai netrukus skrisdami iš Lietuvos ar grįždami į Lietuvą virš debesų turėsime internetą, papasakos mums Bitė Lietuva komunikacijos vadovas Jaunius Špakauskas. Labadiena, Jauniu. Labadiena, Lietuva. Ką šis Europos Sąjungos leidimas keičia mums keliautojams praktiškai? Mums praktiškai bijau, kad keičia nedaug. Dėl to, kad čia buvo labai daug naujienų Lietuvoje, visi ūžė apie tai, kad tuoj turėsime internetą skrisdami lėktuvais. Aš turiu blogų naujienų. Na, neturėsime. Ir tai yra ne dėl to, kad ryšių bendrovės yra blogos, ar bitė, kurią aš atstovauju, kažko negali, priešingai gali ir tas technologijas mes turime, tačiau į Lietuvą skrendančios oro bendrovės tokios paslaugos nesiūlo. Tai yra daugybė priežasčių dėl ko pirmiausia. Kaina yra svarbiausias iššūkis, nes iš tiesų tas ypač palidovinis internetas ore, jis beprotiškai brangus. Tai vienas gigabaitas duomenų, visi pagal savo planus gali nusistatyti, čia daug ar mažai, bet ganėtinai nedaug, kainuoja apie 1000 eurų. Tai tikrai yra mažai kam įperkama. Apskritai, internetas lėktuve nėra naujiena. Ar teisingai suprantu, kad tokia paslauga nesvarbu, kaip jie bus teikiama? Ar antžeminėmis priemonėmis, per bokštus kažkokius galingus į žemės, ar per palydovą tiesiog avia kompanijai siūlyti tokią paslaugą trumpuose skrydžiuose, pigiuose, tarkim, sąlyginai skrydžiuose, yra per brangu? Visiškai teisingai, dėl to, kad Lietuva, mes neturime nacionalinio vežėjo, dauguma skrydžių yra vykdomi pigių arba ultra pigių skrydžių oro bendrovių ir ten kaštai yra asmeninis dalykas, kiekviena ten saulėgraža yra suskaičiuota. O internetas yra, kaip ir minėjau, brangus daiktas ir dėl to čia daugiau yra aviakompanijos sprendimas, negu tai, kad kažko trūktų Lietuvoje. Ar ne? Nes bitė iš esmės turi tokį unikalų sprendimą įgyvendinus visose Baltijos šalyse, jokinga, nors veikiam tik Lietuvoje ir Latvijoje, bet ir Estijoje turim tą sprendimą. Tai interneto, tai primityviai sakant, interneto bokštai, kuriuos matote pakelėse arba matote ant pastatų, jų antenos yra nukreiptos ne į žemę, ne į mūsų įrenginius, be kurių savo gyvenime neįsivaizduojam, bet į dangų. Ir jeigu lėktuvas yra tam tikrame ganėtinai nedideliame aukštyje iki kelių kilometrų, tenais Baltijos šalių oro erdvę kertančiose lėktuvose yra būtent bitės internetas. Ir būtent mūsų nieko kito mes turime tam tikrą sprendimą su užsienio partneriais padarę. Tačiau lėktuvai, kurie kerta Lietuvos oro erdvę ar Baltijos šalių oro erdvę, paprastai labai aukštame aukštyje, 10-12 km aukštyje, tai ten jau tas antžeminis internetas, prie kurio mes įpratę ir kiekvieną dieną naudojame savo renginiuose, nebeveikia. Tai ten jau veikia palidovinis ryšys, tai aš visą laiką taip ir sakau, tai įsivaizduokite tokį sumuštinį. Viršuje yra palidovinis internetas, apačioje yra antžeminis internetas, kurio bendrovė ir aš atstovauju, o per vidurį tas jau kumpio skaniausias sluoksnis yra lėktuvas ir jo keliai. Ar 5G ryšys, nors kiek gali paspartinti pokyčius? Tai reiškia, kad tarkim, tai yra nauja karta, gali veikti galbūt dar didesniame aukštyje, gali mažiau trikdyti, tarkim, lėktuvo kažkokias sistemas, gali pigiau galbūt atsieiti kompanijoms ir tuomet jau žymiai greičiau nereikės ten tų kelių valandų sėdėti ir nieko neveikti. Kur pokyčius 5G atneš, tai atneš tos pokyčius mūsų čia ant žemės vaikštant. Ore vargu, ar tai greitai įvyks, dėl to, kad 5G, kaip naujos kartos ryšys, jisai ypač greitas, jisai iš tiesų yra atveria daugybę galimybių daryti tai, ką mes esame įpratę daryti internete ir netgi daugiau, ir netgi savo valdžius automobilius valdyti per nuotolį. Ir dirbtinį intelektą pasitelkti ir visą kitą. Tačiau pačios technologijos specifika yra tokia, jog jisai veikia kitaip nei ankstesnės kartos technologijos ir reikia šiek tiek tankesnio tinklo, nes dažniai, kuriuose 5G veikia, irgi yra ten specifiški ir tiesiog ryšys neina taip toli kaip ankstesnių technologijų interneto ryšys, kur ir po šiai dienai naudojame ir dar ilgai naudosim. Dėl to, jeigu jau mes atsuktume tas antenas į dangų,
tai galimybės, to spindulio atstumas ore, jis dar yra trumpesnis. Tai aš manau, kad 5G revoliucija kuria čia ant žemės ne debesyse. Yra prognozės, kada ta revoliucija vis dėl to įvyks, nes šiaip jau mums tikrai prie interneto, prie išmaniųjų renginių pratusiai kartai, tai gali būti tam tikras šokas, ypač jeigu tai nėra ilgi transatlantiniai, tarkim, skrydžiai ir taip toliau, būti be ryšio. Tai duosiu analogiją. Tai iki visai neseniai mums keliaujant Europos Sąjungos šalyse buvo įprasta nesinaudoti internetu, nes buvo labai brangu. Paskui pasikeitė reguliavimas, dabar savo interneto planu, mobiliajame telefone, planšetėje, Prancūzijoje ir Italijoje galite naudotis kaip Lietuvoje. Tai tapo absoliučiai nesuvokiamas dalykas, kaip galėjome gyventi kitaip. Kažkada ta diena ateis ir ore, be jokios abejonės, kodėl aš net ir 2 valandų skrydyje turiu būti visiškai be ryšio. Ir aš manau, kad ateitis... Jolab, kad tas ryšys šiaip jau lėktuvė yra. Na, tas palydovinis, nes turbūt atsiskaitant kortele, to ryšio reikia. Tiesiog jis yra nesuteikiamas keleiviams nemokamai. Yra daug būdų. Gali būti tai, kad patys mokėjimai jau yra įgyvendinami lėktuvai nusileidus ir prisijungus prie ryšio, arba lėktuvai leidžiantis, kada jau lėktuvo sistemos prisijungia prie antžeminio interneto. Mums to neleidžia, aš dabar atskleisiu paslaptį, bet lėktuvas yra gana aukštai ir tenais antžeminis ryšys veikia. Nesinaudokite juo, kol oficialiai tai nėra leidžiama, bet technologiškai tai iš tiesų yra taip. Jauniau, dar vienas dalykas su šita žinia 5G leidimu naudoti oro erdvėje atėjęs, kad jau nebereikės išsijungti mobiliųjų telefonų, visų įrenginių kompiuterinių leidžiantis ir kylant. Ar tai yra tiesa? Ne visai tiesa. Aviacija yra tokia labai protinga industrija, bet yra labiausiai reguliuojama industrija. Taip, turbūt labiau reguliuojamas yra tik tai kūdikio maisto gamyba. Tai ir iki šiol buvo įvairiausių nuomonių, kodėl apskritai reikia. Anksčiau reikėjo telefoną išjungti, paskui atsirado skrydžio režimas, tai tada jau reikia telefoną išjungti, tiesiog įjungti skrydžio režimą. Bet ar ten iš tiesų yra kažkokių interferencijų su lėktuvo sistemomis, yra daug labai diskusijų ir aviacijos industrijoje. Tačiau čia yra tokia jau 3 rytis, kad geriau jau būti, kaip anglai sako, better safe than sorry, geriau būti atsargesniam negu gailėtis. Tai industrija ir nuėjo tokiu keliu. Nemanau, kad artimiausiu metu kažkoks pokytis iš tiesų būtų. Aš dėkoju Jums, Bitė Lietuva komunikacijos vadovas Jaunius Špakauskas viešėjo mūsų studijoje ir kalbėjomės apie tą 5G interneto ryšį, kuris, kaip sakė pašnekovas, mums suteiks turbūt labai nemažai naudos žemėje, bet danguje, skraidant lėktuvais, interneto reikės dar palaukti.